Na tai treneri, tos jūsų mintis po rungtynių? Na, nelabai yra ką daug sakyti. Rezultatas kalba už save. Pralaimėjom, sakykime, tikrai rimtam varžovui, kaip ir minėjau, kad tai yra tikrai stipri ir rimta komanda. Tai rezultatas kalba už save. O nekalbant apie rezultatą, ar buvo kažkokių pozityvių dalykų, ar na, nesigavo niekas absoliučiai? Vienas pozityvus dalykas tikrai buvo, nes visi, kas buvo registruoti, visi gavo žaisti ir daug žaisti. Tai šitas tikrai pozityvus, o daugiau, nu, sakykime, momentų tikrai gal buvo keletas, tikrai gal neblogų momentų, bet gal šiandienos varžybose buvo daugiau blogų momentų negu gerų. Tomas Galeckas po ilgosios pertraukos į aikštę nebeišbėgo, nebegalėjo, ar ne, turbūt? Na, sakykime, jeigu tai būtų buvusios paskutinės sezono rungtynės, tai tikrai būtų galėjęs, bet tiesiog norėjau pataupyti žaidėją, kad sakykime, tos ateinančiom rungtynėm mūsų NKL sezonui, sakykime, taip. Na, tai treneri, Karaliaus Mindaugo taurė pradėta pergalė, jūsų mintis apie rungtynes? Nu, padarėm tą, ką privalėjom padaryti, be abejo, tai čia kažko dabar čia dėl to džiaugtis ar nesidžiaugti, nežinau, nu, tai vis tiek malonu, aišku, kad padarėm savo darbą teisingai, kad nugalėjom ženkliai, įrodėm, kad esam stipresni. Ir dėl to smagu, žinoma, tik tai buvo baisiausia šiandien, kai nukryto ten Šenonas, kad, nu, kad kokios traumos kvailos, nes jau tie dalykai mane kaip treneriai tiesiog vimdo, paprasčiausiai, nes vis neturėti po du žmonės arba iš lovos ateinančius ar po traumų, tai jau tiesiog bjauru, tai liktai gal ir viskas jam gerai. O ką, nu, priešininkai griuvo, kando, kryto po kojomis, labai stengiasi iš paskutinių, tikrai matė, kiek jie daug energijos atiduoda, labai norėjo. Mums vis tiek žaidėm su, sakykim, na, čempionais vis dėlto, tai ne vieni metai jie čempionai ir formuoja ir turi biudžetėlį tikrai gal vieną didžiausio, ne, nacionalinį, tai šiaip tai gera komanda, gerai žaidžia ir smagu dėl to, aišku, kad mes, nu, tokį geresnį varžovą gavę, juos nugalėjom. Kiek treneri komandai svarbi tokia, sakykime, pergalė didelių skirtumų po to nelabai sėkmingo starto Lietuvos krepšinio lygoje? Na, mums gal, taip sakykime, taip, va, būtent tam ritmui bendrai komandoje, nes šiandien žaidėm 10 žaidėjų, turėjom tokią kaip ir lygiaverčią sudėtį, tai dėl to yra labai svarbu ir sužaisti tas rungtynės ir pataikymas. Toks buvo visiškai kitaip, negu tas pats Marius atsigavo, Runkauskas, sakykime, po lygos ir tas pats Darius Tarvidas ėjo neblogai netiesiai, kaip sako, iš traukinio į rungtynės. Tai jam žymiai lengviau pajusti tą to, ką mes norim, komandą visą ir grįžti į rungtynės. Tai be abejo, tai gerai, aišku, tai geros tokios rungtynės, sakykime, šiek tiek to ritmo pajutimui ir galbūt pataikymui tuo pačiu.